sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these wrestlers nice. All these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. Sveiki visi iš Baltijos čempionato trečiojo etapo. Esame Estijoje, Laitse parke, kur man trasa visai šita patinka. Viena mėgstamiausių, turbūt ne kartą esat girdėję. Autobusas su mašina buvo palikti Estijoje iš Suomijos, grįžinėdami palikom viską pas Oliver Randalų teritorijoje. Tai ačiū jam, kad pasaugojo savaitę ir nereikėjo tampytis pirmyn atgal. Vakar turėjom treniruotės, tai kaip ir Benas šaudė, viskas yra gerai. Tai dabar baigėsi Pro 2 arba kitaip semi-pro ir važiuojam į treniruotės, o paskui kvalifikacija ir porinis. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. I'm faced with a lot of different choices these days. Do a rock and roll, Lex account a blue face. The whole world know my name off a mixtape. I still got the same brothers since 6th grade. G-Wagon red seats, we on this game. Trips to the Florida Keys, we imported these. Thank God for the life he afforded me. All this jewelry on my body, I can like the hood. I need a brown skin chick just like Megan Good. Holding up every promise that I ever made. Music in the background, it's a serenade. Been rapping 10 years, what this ain't a phase. Šaunuolis, gerai. Bet tas blemba šalia buvo visur? Bet toks pakarpio mačiau. Pakarpė. Tik tai pas mane įtariu, kad priekinis dešinys ratas kabina sparną, nes kai pašauksta, žinai, dūmai išrūksta. Gali būt. Kas atsitiko? Tai jisai užstabdė tenais, tai kad žinai, aš kairę koją smarkiai užmyniau ir... Nu tau užteks, varai, nėra padangų, tai varai ilsėtis. Su sąlyga, kadangi padangų neturėjom, tai pasidarėm 3 važiavimus, gal 2,5, labiau taip įvardinčiau. Sulėkėm tos 3 važiavimus, šiaip kaip ir viskas neblogai, galima būtų ir geriau, turėtume padangų, važiuotume daugiau, su sąlyga neturim, tai sulėkėm tiek ir tiek žinių. Ir dabar laukiu kvalifikacijos, nes kvalifikacija yra grupėmis. Tai pirma grupė dabar važiuoja ir, nežinau, už pusvalandžio kokio turbūt mes važiuosime į kvalifikaciją. Nes pirma grupė padaro 2 važiavimus ir tada antra grupė. Tai va, kol kas tiek. Ir žiūrėsim, kaip seksis kvalifikacijai. Ready? Jo. Okei, pavaryk. Aga nüüd siis rajal edusõitja Benedictas Sirba. Sirba näol siis Aros Driftimi sõitega on tegu. Parim kvalifikatsiooni skoor 93 punkti. Parim kvalifikatsiooni tulemus esimene ja parim võistlus tulemusel ka esimene, aga tundub, et Sirba nüüd siin... Nu taip, neblogai pradžiai, bet ketvirtam reikėjo biškį labiau, nes vidury klipino buvai. Aha. Nors tas centritos destempimai, žinai, gavosi, kad įvažiavai į kampą klipino, o ne nuo pradžių. Okei, pasitaisysim. 7-6, tai 7. Okei, pasitaisysim. Tave dar bus, pažiūrėjau stilių, tau tik 18 davė, bet jaučiatis dėl to, kad tu pirmą visą tą sieną, žinai, čiuožiai priekiniais ratais labai akivaizdžiai. Nu, stabdėjai taip. Supratau. Tai jei stabdėjai, tai daryk taip, kad nečiuožtų ratas. Gerai. Spiečius atskrido pas mus į spoterių vietą, bėgom čia visi. Spiečius? Spiečius, bičių. Already at 76 points from his
strong first attempt. Now looking to go beyond 80 maybe. Oh, what the angle he has. And still connects the outer zone one. I was already afraid he might hit the wall. But those drift competitive tires are giving them so much grip so they can carry this amount of speed that we can just see. And other than that, a really confident looking, strong looking run. Oi. Rūra per daug pašoko, per greitai. Tai bus mažiau, nes, užsikantinu pirmam. Jo, čiūju. Karočią, 90,5, pagal kas trečias. Oho, už ką čia? Angle 29 davė iš 30. Supratau. O linija ką? 4 taškai minus. Tai visai neblogai. O, gerai. Tai jau esam po kvalifikacijos, pirmo važiavimo 76 taškai. Dėl to, kad labai daug kairės kojas naudojau turbūt ir ketvirtos zonos pilnai neišpildžiau, o antrų važiavimų sakiau dabar tai pavarysiu. Tai įsibėgėjau iš tikrųjų, manyčiau, kad biški per greitai ir per džempą Rūra labai atkėlė ir pastatė realiai 90 laipsnių kampučių. Bet kažkaip susirinkau tos pirmus klipinus su kairė koja, išpildžiau ketvirtą zoną geriau ir į galą toks lėtai jau, nes padangos perkeitinėjo, lėtai pabaigiau. Tai va, ir gavau 90,5. Tai kvalifikacijoje esu ketvirtas, džiugu ir top 16 susitinku su Jankovski. Ir toliau matysim, kaip seksis. Nu, ready? Jo. Ramiai lyda, neperšauk. Gerai. Chirba leading, Jakovski's chasing. But Chirba looking like he's quite comfortable with his car. And he leaves Jakovski in the smoke. But how well can now Jakovski's chase? Jakovski is going a bit wide, but now you can see him trying to cut back next to Chirba. But Chirba was a really good line here in the outer zone 3. And now the last corner again with the touch and goes out. Gerai, sulydo okei. Karočią jis vapšė tavęs net kartojo, visur vidum buvo, nei vieną klipiną nepataikė absoliučiai, žinai. Tai pirmą posūkį atsargiai pasistatykina jam ir ten ties galinių buferių. Jeigu būsi visur, žinai, kur jisai važiuos, tai bus gerai. Bet jisai bus lėtesnis, tai turėsi stabdinėtis. Gerai. Close will Chirba be to Jakovski's when he's chasing. Very close to the wall from the get-go. Jakovskis did not get the first outer zone. He did get the second one and he did get the inner clip as well, but not as deep in the outer zone 3 as Chirba was. And Chirba is just keeping, is close enough. Okay, šaunuolis laimės. When talking money, don't talk to me. I be over here where the bosses be. Pockets on thick cause I eat my greens. Way too hot, 3,000 degrees. No pictures please, cameras flashing, I'm VIP, I'm a big deal. My life a movie, I'm the one they wanna be still. And I'm a queen, yeah, keep it real, yeah. I keep my circle tighter than the earring piercing. Nu, tau su tokiam šestu čia nežinau, ką čia reikės daryti. Mes pasistato taip negreitai, tiesiai ir pirmo klipino nepataiko arba tiesijoju, dar, žinai, rūškę pasitraukia. Supratau. Nu, kaip su čeisim, žiūrėsim, tada spręsim. Gerai. And now we are going for the battle between Latvia and Estonia. Chirba leading West. West is already gone somewhere on his own racing track basically. So Chirba having a strong lead and West is doing everything he can to catch up, but he's really in a compromised position.
Nu, čia ten toks bus lėtas. Karočią. Turėsi daug tampytis rankinio, žinai, neverta jo ant jokių durų sėst. Jisai pradžią tikrai nepataikys į klipiną, žinai, į vidurį visą laiką taiko. Tai pradžią nelip ant durų, žinai, ten palei rūrą, žiūrėk, nes jeigu jis plačiai išvarys ir pasistatęs, nusileidęs džampu, tai ties pirmų klipinų rūškį dar patrauks. Supratau. Ir visur lėtai važiuoja, tai tiesiog ten, žinai, stabdai, privėja, leidės. Savo vietos pasidaryk. Okay. And we're green, let's go. So guys leading, and let's see how deep will Chirba commit into the first corner. So goes through the no-go zone here for Quist, so already compromised on his lead, but it's still not done yet. Almost gets to the outer zone 3, but was just missing that final corner. He's having it under control, and Chirba was just keeping a decent amount of a gap. Close enough, but not too close. Jau važiuojam link starto. Top 8 važiavau ne su tuo, ko tikėjausi, o su kitu, nes Baumaniui sugedo mašina, bet kai čia eisinau antrų važiavimų, realiai visą trasą laistė į vandenį iš aušinimo sistemos, tai pas mane šalmas stikliukas, priekinis langas, viskas buvo šlapume ir riebaluota. O mes bandom to kovoti toliau ir lekiam į top 4. Pačiai gerai važiuoja greitai jaunuolis, tai čia dabar jau gausi dirbti. Gerai. Nu, davai, lydas. Not through. Now we have Chirba against Hal, and we are going to see some tough battles here for positions. And wow, there's already slight contact between them. Chirba, the one leading, Hal is the one on the chase. And look how close he is. He's so close, but Chirba is also giving a good strong lead from him. Hal is just able to copy everything. Lydas idealiai, bet visur jisai šalia buvo, nuo pat pradžių pasistatė ir į duris tau visur absoliučiai. Supratau. Nuo pat pradžių bėgėjasi, pasistatai ir jau pirmam klipinė turėjo šonę būti. Gerai. Roads first now, it's Hal against leading Chirba. Let's see how committed is Chirba already in the first corner. Very committed, look at the aggression from his side as well. And they both hit the wall and Team Hal spins and there is... Are you okay? Yeah. There's... Where is the... Hal is here? Pasižiūrėk, gali važiuoti, negali? Aš manau, kad galiu. Tai varyk link, vairas tiesiai, viskas tiesiai. Jo. Nu, taip yra, kai važiuoji su juo, jeigu jisai p***a, tu kartu varai. Taip. Tai Krežmaras, nes smūgis šiai buvo. Galbūt pasiruošė Krežmaro galinį lanką. Jo, perspėjau, bet ir pats išlipęs pasižiūrėk. To, atsijungis. Šiaip iš tikrųjų esu pasimetęs, ar top 4 ir finalas dabar laukia, lyg tai Rūta sakė, kad finalas, tai tikiu ją. Tai turbūt varom į finalą, su kuo nežinau. Turbūt su raudona kregždė, bet ten Beržins vienas važiavo, Beržins kitas važiavo, aš jau nebesuprantu kuris. Nes Andrius lyg tai pažeidė mašiną ir nevažiavo top 4, aš kiek supratau. Tai važiuoju su juo finale, top 4 kovoje arba top... Išsimaišausi. Tai paskutiniai kovoj, turbūt top 4 sulydinau, kai čia eisinau, realiai pasistatėm, biškį atstumą pasilikau per džempą, dasivijau ir mačiau, kad per plačiai abu einam ir tikėjausi smūgio. Jisai pirmas kabino, aš antras, kadangi jau
judam kartu toj pačioj trajektorijoje, tai vienareikšmiškai, jeigu lyderis eina iš trasos, tu kartu eini, tai kabinom abudu sieną, mane šiek tiek atstumė, aš kaip ir galėjau tęsti persimest, bet jisai turbūt net leido gazą, persimetė ir apsisuko. Tai jo, to pasikoje aš laimėjau, su mašina viskas gerai, krešbarai nelinko, ratai vietoj, nes turim ilgą galą. Ir ką, keliaujam turbūt į finalą. Šiaip lievai pasistato labai, nėra greitas, tai, bet norėčiau vis tiek paspausti. Na, bet jis lėtas, manęs taip greitesnė, žinai, tai nesusidegi. Persians once again leading. Jirba also, all of these drivers are quite confident with their cars. You know what they can do and what they need to do. Plus some confusion to your opponent. It is a mental challenge here as well in the drifting world. Nice, beautiful, fresh lines for us to see, and you can see Persian has a really strong lead, but Jirba is all the way close to his opponent's door and just had to force. Šaunuolis, gerą lydą kaip visą laiką pasidaryk. Gerai. Neperšau, tik tai neperdėkiau, žinai. Ramiai savo lydą. Gerai, taip kaip visada. Taip, okei. Nes šiaip jo lydas nebuvo prastas, jisai tą pirmą klipiną biškį žinai, tai ten turi pataikyti. Maybe then force Persians into overdriving the car or something like that. This is the most tense moment between the drivers, and do we have contact? We almost did, or we actually did, but Persians is fully committed. He's putting everything into this battle that he can, but you can see Jirba is very well holding his lead line. So much smoke from both of these drivers, especially from Jirba. Nu, pirmą galėjai geriau paimti, nes labai panašiai dabar, jūsų lydai labai panašus, žinai, čia jisai, nu, man atrodo, kad tu geriau. Supratau. Ačiū Mantukai, iki pasimatymo. Turėjom finalą, kas laimėjo, nežinau. VV apylygė, lydai apylygus, Džeisai irgi šiaip nemačiau Džeisą, tai negaliu labai pakomentuoti, bet abudu suvažiavom, panašu, kad gerai. Būsim pirmi arba antri, du variantai. Tai va, šiaip džiaugiuosi savaitgaliu ir, kaip sakiau, ne vieną kartą, tai yra mano viena mėgstamiausių trasų šitą. Nežinau kodėl, galbūt dėl šitų visų kalnių. Va šitaip reikia džiaugtis, kai laimi. Nežinau, viskas gerai, žiūrim, kaip seksis toliau, kur lipsim, ar ant aukščiausio, ar ant vidurinio. Tai va, šiaip ačiū didelis komandai, ačiū didelis visiems fanam, ačiū partneriams, be kurių mūsų nebūtų. Taip kad gazuojam toliau. Dabar laukia savaitės pasiruošimas ir kelionė į Airiją. Võitja and the winner, one and only Benedictas Jirba. And the Pro Class winner is Benedictus Jirba. Let's make a huge applause over here. This is our first free